Airine, tai koks tas aukso skonis? Nesiūlysiu ragauti, bet tikiuosi, kad skanus. Bet jeigu kalbėti rimtai, tu supranti, kad dabar iš tavęs bus reikalaujama dar daugiau, iš tavęs bus tikimasi dar daugiau, ar tu esi tam pasiruošusi? Iš manęs ir anksčiau jau buvo reikalaujama pakankamai nemažai ir su pakankamai didelėmis viltimis buvau lydima į įvairius čempionatus. Manau, kad esu jau tam subrendusi. Su dideliais lūkesčiais keliavau per visą savo karjerą, nuo pat jaunių amžiaus, kuomet jau buvau pasaulyje lyderė savo rungtyje tos amžiaus grupės, iki jaunimo iki 23 metų ir taip toliau. Ir dabar pagaliau atėjau į suaugusių amžių, būdama 24 ir jau galiu varžytis su suaugusiomis sportininkėmis. Tai tiesiog tai buvo vykdoma palaipsniui ir manau, kad tiesiog aš užaugau su tuo. Su kokiamis mintimis važiavai į Belgradą? Be abejo, su pačiamis geriausiamis ir viduje tikrai tikėjausi ir labai norėjau ir bent jau kažkokios spalvos medalio. Tai lūkesčiai buvo aukšti, aišku, aš jos kėliau pirmiausia galbūt savo labai didelius, bet žinojau, kad ir kiti iš manęs to tikisi. Tai... Airine, ar sporte nėra tokio dalyko, kad na, negalima prisišnekėti, negalima prisisvajoti, yra? Būtent... Prieš tavo startą, prieš šuolį, ar reikėjo vyti tas mintis iš šoną, kad na, jos nesugadintų tau viso reikalo? Iš tiesų ne. Kuomet atvykstai varžybas, jau baigėsi tas galvojimas apie kurioje vietoje esu, su kokiu reitingu atvažiavau, koks yra kitų šuolininkų rezultatas ir panašiai. Tiesiog ateini ir darai savo darbą, ką turi tą dieną padaryti. Dažniausiai daugiau jaudulio netgi kelia kvalifikacinės varžybos negu finalas, kuomet tu turi kvalifikuotis, tai yra peršokti tam tikrą aukštį, patekti tarp tų 8 geriausių žiemą ir tik tai tuomet galėjau rungtis finale. Tai manau, kad prieš kvalifikaciją man visgi to rūpėšio buvo tikrai daugiau negu prieš finalą. Kaip tik televizijos žiūrovai gali matyti tą auksinį šuolį, bet visgi, Airine, netikiu, kad nėra jokio baimės jausmo, kai kartu su tavimi dalyvauja čempionės. Ne, nėra. Ir tikrai nuoširdžiai sakau, kad nėra vien dėl to, kad mes esame tikrai labai geros draugės. Ir aš palaikau ją, ji palaiko mane. Prieš pat finalinės varžybas prie jūs klausė, ar gerai jautiesi, ar gerai išsimiegoji, nesinervuok, viskas gerai. Bet tai nėra tas apsimestinis toks draugiškumas? Tai yra žmogus, su kuriuo mes šventėme deimantinės lygos trofėjų, galima taip sakyti. Tai yra viena iš tų šuolininkų, kurią aš galiu paskambinti ir paklausti Rūtą, ar galėčiau atvažiuoti į Ispaniją, į stovyklą, kokios sąlygos papasako, ar galėtum padėti. Esu aš, yra Italija šuolininkė, Lesė Trosti ir yra Ruth. Ir esame tokios tarsi tikrai neblogos draugės ir labai daug esame viena kitai padėjusios komercinių varžybų metu. Tai tas džiaugsmas tiek iš jos pusės tikrai nebuvo apsimestinis, kuomet aš peršokau ir laimėjau. Visgi tai yra tituluota šuolininkė. Jau jos titulus vardinti užtruktume tikrai labai ilgai ir ji labai džiaugiasi, kad visgi jauna karta ateina ir kad ateiname jos pėdomis galima sakyti. Airine, esi šį sezoną vienintelė įveikusi 2 m ir 1 cm ribą. Esi pirmoji Baltijos šalyse mergina, turinti tokį nuopelną jau, ar ne, savo krepšelį ir esi rekordininkė. Bet važiavai, tai visiškai nesitikėdama padaryti to. Kodėl? Aš vykau į varžybas rungti su savimi ir pasiekti kuo geresnį rezultatą. Sportas yra žiaurus ir kartais jis būna tikrai negailestingas. Tu atvyksti su geriausiais tikslais, lūkesčiais ir viltimis ir tau tiesiog sėkmė nenusišypso. Ir tu gali tiesiog norėti prasmegti skradžiai žemę, bet niekas nepasikeis. O kitomis dienomis tiesiog viskas susiklosto taip gerai, kad tu net pats galėjai net nesitikėti. Tai šiuo atveju aukso medalis, naujas nacionalinis rekordas, naujas, geriausias pasaulyje rezultatas. Tai visgi yra kažkas fantastiško ir aš manau, kad man dar prireiks šiek tiek laiko, kad aš pati susivokčiau savy, kaip čia taip viskas pavyko. Kas toliau? Pasirašymas toliau, niekur nesustojame, ruošiame vasarai ir šią savaitę dar šiek tiek judėsiu, kitą savaitę bus
tokia tarsi polisinė, o vėliau vėl vyks pasiruošimas vasaros sezonui. Visgi rudenį ir pavasarį ruošiamės varžyboms ir vasarą laukia tikrai gana nemažai atsakingų startų, vienas iš kurių yra pasaulio čempionatas Londone. Tai visgi... Kokia yra ta svajonė? Na, pasiekti kažkokį tai tikslą. Turi, visi sportininkai turi tikslą. Koks yra Airinės tikslas? Mano tikslas, manau, kad būtų visi įmanomi medaliai, tai yra visi titulai čempionės tiek Europos, tiek pasaulio, tiek olimpinio žaidynių. Be abejo, nežinau, sportininkės, šuolininkės jaukštį, kuri nesvajoja apie pasaulio rekordą, kodėlgi ne. Tai tiesiog tų tikslų, norų, svajų yra begalė, bet manau, kad reikia eiti kryptingai po truputį ir tiesiog tikėtis, kad viskas Airine, kaip tu manai, kuomet Rūta Meilutytė irgi pelnė visus įmanomus medalius, apie ką ir dabar pasakoji tu, Lietuvoje visi vaikai norėjo būti plaukikais, pradėjo statyti vienas po kitą baseiną. Ar bus dabar tas pats po tavo pergalės? Aš labai tikiuosi, kad mes Vilniuje turėsime bent jau vieną gerą maniežą. Aš to labai tikiuosi. Man net nereikėtų turbūt, kad visi vaikai pradėtų norėti šakinėti į aukštį. Jų tikrai ateina ir jų ateina nemažai pas mano trenerį ir prašosi mergaitės patarimo ir lygiuojasi į mane. Tai yra tikrai smagu. Bet tikrai abejoju, ar bus toks didžiulis bumas. Visgi turėjome Virgilijų Alekną, kuris ilgą laiką buvo tęsę savo pergalingą seriją. Ir tai yra po dešimtmečio parvežtos auksas į Lietuvą. Tai vėlgi, ko gero, tave įpareigoja, ar ne, kažkiek tai? Aš taip nesakyčiau. Galbūt aš tą atsakomybę jaučiau visą laiką. Visgi tu išvyksti, atstovauji savo šalį, tu nori pasirodyti kuo geriau. Tai normalu, kad tie tikslai ir ta atsakomybė yra didelė. Bet kaip tuo metu visi vaikai norėti būti Virgilijais Aleknomis. Taip, aš labai abejoju, ar visi dabar norės būti Airinės Palsytės. Airine, šitos medalis, ko gero, sveria nemažai, ar ne? Duosiu pasverti. Išties, galima pabandyti netgi ir užsidėti, ar ne? Nieko... Pabandyti galima. Neužsikrėsiu sėkmė. Jeigu užsikrėsit, manau, kad tai nebus labai blogai. Tu jį išvesi, tu esi jau Lietuvoje, grįžai aukso medalis. Per dešimtmetį parvežiai pirmąjį į Lietuvą. Kaip jį atšvesi? Kol kas man labai sunku kažką planuoti, bet yra rytoj mano brolio gimtadienis, tai tiesiog tikiuosi, kad tai bus diena, kuomet mes galėsime šiek tiek ramiau artimųjų būrį pasėdėti ir galbūt apmastyti, kas čia įvyko ir kad man tai bus laikas susivokti tiesiog, ką aš visgi padariau. O šventimo, tai turėjome jau Belgrade labai malonę vakarienę su federacijos prezidentu ir visais rinktinės nariais, kurie buvo tuo metu tenais. Tiesiog irgi labai maloniai pasėdėjom, pavakarieniavom, apšnekėjom, pasijokėm ir tikrai smagiai praleidom vakarą. Tai tas medalis jau kaip yra viena koja aplaistytas, galima sakyti. Dabar beliko pasidžiaugti Lietuvoje su artimiausiais žmonėmis.